Sveiki. Šiandien norėčiau pristatyti šiek tiek suvienodintus reikalavimus pateikčių ruošimui ir jų pristatymui. Reikalavimai yra skirti ne mokomosioms pateiktims, kurias ruošia mokytojai, bet mokinių ruošiamoms pateiktims ir jų pristatymams. Pirmiausia, apie pateiktį. Skaidrų skaičius priklauso nuo temos apimties, todėl kiekvienas mokytas turbūt turėtų bent jau apytiksliai nurodyti skaidrių skaičių. Pirmoje skaidrėje turėtų būti parašyta tema, autorius arba autoriai, data ir pristatymo vieta. Paskutinėje skaidrėje apibendrinimas. Čia siūlytume vengti sakinio ačiū uždėmesį, ką mokiniai labai mėgsta naudoti. Vietoj to sakinio galėtų būti įdėtas gifas ar kažkoks paveikslėlis susijęs su tema. Kalbant apie dėstymo skaidres, svarbu yra įpratinti mokinius nerašyti sakiniais, o pateikti teiginius, citatas, skaičius ar iliustracijas susijusias su tema. Kad skaidrės būtų įdomesnės, galima rekomenduoti surasti ir panaudoti temai tinkantį foną, perėjimą iš vienos skaidrės į kitą, animuoti informaciją skaidrėje. Tačiau čia nereikėtų persistengti, nes visi šitie triukai gali nukreipti dėmesį nuo pagrindinės minties. Labai svarbu atsiminti, kad visiškai nesvarbu, kokia kalba yra ruošiamos pateiktis ir pristatymai. Yra privaloma paisyti bendrųjų tos kalbos raštingumo ir taisyklingumo reikalavimų. Dabar apie pristatymus. Turbūt visi esame susidūrę su blogais ir gerais kalbėtojais. Koks tarp jų skirtumas? Blogi kalbėtojai nemano, kad jie turi sudominti klausytojus. Tuo tarpu geri kalbėtojai supranta, kad niekas neprivalo jų klausytis, todėl jie stengiasi sudominti auditoriją. Kaip tai padaryti? Turbūt visi žinome amerikiečių rašytoją ir verslininką Deilą Karnegį, kurio knygos tokios kaip pavyzdžiui, kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką kitiems ir daugybė kitų yra išverstas ir lietuvių kalba. Ir turbūt ne vienas iš mūsų jas esame skaitę. Jis suformulavo pagrindinį pristatymų principą. Pasakyk, apie ką kalbėsi, pakalbėk apie tai, ir tada pakartok, apie ką kalbėjai. Pristatymas yra pradedamas prisistatymu. Kalbėtojas pasako, kas jis toks yra, jo savo vardą, pavardę, iš kur jis yra. Tada viena iš svarbiausių dalių kalbos pradžioje pristatyti, apie ką kalbės. Ir tai jis gali padaryti keliais būdais arba panaudodamas kelias technikas. Pats trumpiausias ir paprasčiausias ir aiškiausias būdas yra pasakyti, kad pirmiausiai kalbės apie tai, paskui apie dar kažką ir pabaigoje dar apie kažkokį tai dalyką. Kitas būdas yra problema sprendimas. Pranešėjas suformuluoja problemą, su kuria susiduria auditorija. Ne pats pranešėjas, bet auditorija. Tada nurodo, kad jis turi tai problemai sprendimą. Tuo būdu jis susieja viską su klausytojais, jų patirtimi ir jausmais. Dar vienas būdas pradėti pristatymą yra pateikti įdomų faktą ar statistinę informaciją susijusią su ta tema.
Na ir galiausiai galima pradėti nuo trumpos istorijos, tačiau ta istorija vėlgi turi būti susijusi su tema, o ne bet kokia istorija. Taigi, tema pristatyta ir pranešėjas pereina prie pagrindinės dalies dėstymo. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Svarbiausia yra tai, kad pristatymas privalo turėti struktūrą. Ir klausytojas supranta, kur prasideda ir kur baigiasi kiekviena pristatymo dalis. Pavyzdžiui, pakalbėjome apie priežastis, o dabar pamąstykime, ką reikėtų daryti, kad situacija pagerėtų. Ir taip pereiti nuo vienos dalies prie kitos. Priminti, kas aptarta ir apie ką bus kalbama toliau. Na ir jokiais būdais mokiniai neturi skaityti teksto. Jau aptarėme, kad tekstas nerašoma skaidrėse, tačiau dažnai mokiniai turi pasirašę kalbą ir ją skaito. Taigi šito neturėtų būti. Atrodo, kalbai pasiruošėme, tačiau visko atsitinka. Ir mes jautėmės, kaip pristatome pranešimus, ir mokiniai dažnai nesustvarko su stresu. Taigi, ką daryti, jeigu pamiršti, ką toliau kalbėti? Rekomenduojama turėti kortelę su pagrindiniais punktais. Ta kortelė gali būti ir telefone, nebūtinai popierinė. Svarbu, kad tai nebūtų parašytas tekstas, kad nesinorėtų jo skaityti. Visada yra geriau kalbėti, negu tylėti. Ir įvairiais būdais reikėtų bandyti išsisukti. Galima patikrinti, kaip auditorija jūsų klausėsi, paklausiant, apie ką mes čia kalbėjome. Galbūt per tą laiką ir prisiminsit, auditorija kažką primins ir žinosit, kalbėtojas žinos, ką toliau jam daryti. Jeigu pranešėjas supranta, kad padarė klaidą, vėlgi reikia galima perfrazuoti ir pasitaisyti. Kitaip sakant, kita vertus, reikia stengtis, kad auditorija nesuprastų, kad jūs čia padarėt klaidą, o galvotų, kad taip ir turėtų būti. Jeigu pristatymo metu klausytojai užduoda sunkius klausimus, tokiu atveju galima priminti, kad į klausimus bus atsakyta po pristatymo ar pasibaigus pristatymui. Galima tą klausimą peradresuoti auditorijai. Pavyzdžiui, įdomus klausimas, ką mano klausytojai. Jeigu klausimas visiškai nesusijęs su svarstoma tema, taip ir reikėtų pasakyti. Ačiū už klausimą, tačiau manau, kad jis nesusijęs su svarstoma tema ir toliau šito klausimu nediskutuoti. Taigi, sėkmės mokant mokinius ruošti pateiktis ir jas pristatyti.